Bluey yra laida, kuri viską prisimena. Kiekvieną ant lentynos paliktą žaislą, kiekvieną lipduką ant sienos, kiekvieną veikėją, kuris praėjo pro kadrą. Taigi, kai veikėjas tiesiog nustoja rodytis, gerbėjai tai pastebi. Ir šiandien mes kalbame apie visus veikėjus, apie kuriuos daugiau nebegirdėti. Tuos veikėjus, kuriuos laida pristatė, privertė jūs pamėgti, o paskui taip ir nebesugrąžino. Žanliukai, pradėkime nuo to, kuris iš tikrųjų skaudina. Bluey'is ir Žanliukas susitiko per stovyklavimo atostogas ir jie abu užmezgė vieną gražiausių draugysčių, kokias tik yra parodžiusi ši laida. Bet yra viena bėda. Jie nesuprato vienas kito. Jis kalbėjo prancūziškai, ji angliškai. Bet tai jų nesustabdė žaisti, tyrinėti ir galiausiai kartu pasodinti medį. Žodžių nereikėjo. Epizodo pabaigoje laida persikelia į ateitį, kur jie abu jau paaugliai ir vėl susitinka po tuo pačiu medžiu. O serijoje Bingo, jei pažiūrėsite į sieną fone, galite pamatyti Bluey piešinę, kuriame ji nupiešė save ir Žanliuką. Jis vis dar kabo ten po kelių sezonų. Ji jo niekada nepamiršo. Klausimas, ar laida leis jiems vėl susitikti? Vinė yra šokoladinė labradorė, kurią Bluey sutiko serijoje Kavinė, kur abi mergaitės iš karto susidraugavo žaisdamos žaidimo aikštelėje. Epizodo pabaigoje banditas susidraugavo su Vinės tėčiu Faidu ir netgi pakvietė juos pusryčių. Ir čia prasideda keistenybės. Faidas iš tikrųjų sugrįžo. Serijoje Tobulas jis ir banditas matomi besikalbantys kaip du žmonės, kurie liko draugais. Tėčio draugystė išliko, vadinasi, Vinė vis dar kažkur yra, bet ji daugiau niekada nepasirodė, nei karto. Banditas padarė savo dalį. Jis išlaikė draugystę su Faidu. Tai kodėl Vinė niekada neatėjo į tuos pusryčius, į kuriuos žadėjo ateiti? Chloe's brolis. Chloe yra viena artimiausių Mėlynės draugių. Ji pasirodė keliose epizoduose. Ji turi savo atskirą siužetą serijoje Aštuonkojas, o jos šeima atrodo kaip tinkamai įsitvirtinusi Mėlynės pasaulio dalis. Todėl jos kūdikio brolio atvejį dar sunkiau paaiškinti. Jis pasirodė stebuklingoje ksilofone ir važinėjime vežimėliu kaip naujagimis vežamas vežimėlyje. 2 epizodai. Tada nieko. Visiškai dingo. Lyg jo niekada nebūtų buvę. Štai kas daro tai taip keista. Chloe vis pasirodo. Jos mama pasirodo. Šeima akivaizdžiai vis dar yra laidos dalis, bet kūdikis, brolis dingo, kai visa serija judėjo toliau aplink jį. Pagal laidos laiką tas kūdikis dabar jau būtų mažylis, gal net darželinuko amžiaus. Visa šeima yra čia pat. Tai kur jis? Šilės mama mirė gerokai prieš gimstant Bluey ir Bingo, vadinasi mergaitės niekada nesutiko savo močiutės iš mamos pusės. Ir vis dėlto ji yra visur. 2 jos atvaizdai kabo Hillerių šeimos prieškambaryje. Vienoje nuotraukoje ji su Mortu, Brandžiu ir Čile, o kitoje viena ant žirgo. Apie ją šiek tiek daugiau sužinojome serijoje Drakonas. Čilės prisiminimuose ji rodoma kaip šilta, palaikanti mama, kuri skatino mažoje Čilę piešti net tada, kai jos arkliai atrodė ne taip. Tai vienintelis kartas, kai apie ją girdėjome. Vienas prisiminimas, viena serija. Ir tada ji vėl dingsta. Vėl tampa tik nuotrauka ant sienos. Taigi klausimas, kada pamatysime seriją su prisiminimais apie ją? Indžio tėtį ir mažąją sesę. Pakalbėkime apie 2 personažus, kurie techniškai egzistuoja, bet niekada nepasirodė. Indis yra viena artimiausių Mėlynės draugių. Mes nemažai matėme Indžio mamą, bet Indis taip pat turi mažąją sesę, kuri gimė per anksti ir nei sesė, nei Indžio tėtis ekrane dar nepasirodė. Ir keista tai, kad serijoje Šeimos susirinkimas Mėlynė netgi paminėjo, kad Hillary eina pas Indį į namus vakarienės, o tai rodo, kad abi šeimos yra gana artimos. Taigi, serialui, kuris tiek daug dėmesio skiria šeimos dinamikai, tai yra pastebima spraga. Neišnešiotas kūdikis – tai patirtis, kuri pakeičia visą namų ūkį. Faktas, kad seriale tai buvo paminėta ir tada tiesiog palikta neišnagrinėta, atrodo kaip neužbaigtas reikalas. Mia ir Kapitonas. Kai kurie personažai dingsta tyliai, kiti dingsta būtent tada, kai jų istorija tik pradeda vystytis. Mia ir Kapitonas aiškiai patenka į antrąją grupę. Jie pasirodė serijoje Bark Boats, kurioje Bluey ir Mackenzie pirmą kartą sužinojo, kaip atrodo romantiški jausmai tarp 2 žmonių. Kapitonas ir Mia patiko vienas kitam. Paprasta ir aišku. Ir visa serija prie to vedė. Tada serija baigėsi. Ir iš esmės, tuo viskas ir pasibaigė. Jie trumpai pasirodė fone mugės scenoje serijoje Curry Quest, bet daugiau niekada nebuvo pagrindiniai istorijos veikėjai. Serialas pristatė visą emocinę liniją ir tada ją paliko neišspręsta. Tikiuosi, kad 4. sezonas vėl tai pratęs, nes tie 2 nusipelno tinkamos pabaigos. Vintono mama. Vintonas gyvena su mama, bet reguliariai lankosi pas tėtį. Ir vis dėlto, jo mama nė karto nepasirodė seriale ar jokioje kitoje Bluey medijoje. Tai iš tiesų stebėtina, kai apie tai pagalvoji. Būtent su ja jis iš tikrųjų gyvena ir ji visiškai nematoma. 3 sezono pabaigoje Vintonas persikėlė gyventi pas tėtį ir terjerų šeimą. Vadinasi, kažkuriuo metu pasikeitė tai, su kuo jis gyvena.
Ar ji išsikraustė? Ar ji nusprendė, kad nauja mišri šeimos situacija Vintonui yra geresnė? Čia slypi visa istorija apie vieną iš tėvų, kuris tyliai pasitraukė ir serialas jos dar nepapasakojo. Vintono mama gali būti pati įdomiausia nematoma veikėja visame seriale. Boskas. Štai vienas dalykas, kurį dauguma visiškai pamiršta, nors pasekmės yra milžiniškos. Serijoje Dviguba auklė Mėlynė pamini Boską, Friskės buvusi vaikiną. Bosko sunku mylėti, bet jau nebe. Ir tai, kaip jį pamini, pasako viską. Ji jį pažinojo. Ne tik girdėjo apie jį, bet iš tikrųjų jį pažinojo. Friskis buvo jį supažindinęs su savo krikšto dukra, o tai reiškia, kad jų santykiai buvo pakankamai rimti, jog santuoka atrodė kaip tikra galimybė. Tai kodėl jie išsiskyrė? Yra užuominų Friskio elgesyje. Kai Radas bando ją išvežti iš Brisbano, jis sureaguoja tikru, matomu pykčiu. Tokiu, kuris neatsiranda iš niekur. Daugelis gerbėjų mano, kad būtent Boskas yra priežastis, kad jis buvo tas vaikinas, kuris norėjo, jog jį išvyktų, o jį atsisakė. Ir jo netektis buvo kaina, kurią jis sumokėjo likdama. Jei tai tiesa, tuomet tai, kad Friskis kūrė gyvenimą su Radu tame pačiame mieste, kurio jie atsisakė palikti, yra visiškai kas kita. Rastijo tėvas yra vienas svarbiausių nematomų veikėjų visame seriale. Jis yra kareivis, tarnaujantis toli nuo namų ir viską, ką Rastis žino apie drausmę, ištikimybę ir ką reiškia būti drąsiam, jis išmoko iš savo tėvo. Ironija ta, kad mes beveik niekada nematome to žmogaus. Serijoje Kariuomenė jis pasirodo tik iš nugaros, veido niekada nerodoma. Tik serijoje Kriketas gauname kažką asmeniškesnio, laišką, kurį jis parašė savo sūnui. Dar įdomiau tai, kad iš pradžių Rastis turėjo būti pagrindinis serialo veikėjas, kol kūrėjas Joe Brumas nusprendė sutelkti dėmesį į Blue'ę. Jei ta pradinė versija būtų buvusi įgyvendinta, Rasta tėtis tikriausiai būtų buvęs vienas svarbiausių veikėjų tos istorijos versijos banditas. Vietoj to jis tapo tyliu, garbingu veikėju, veikiančiu visiškai už kadro. Serialas jam niekada nesuteikė tinkamos akimirkos. Tai atrodo kaip neužbaigtas reikalas. Herkulis pasirodė tik vienoje serijoje – Cirkas, bet jis paliko įspūdį. Jis yra San Bernarų veislės šuniukas, o tai reiškia, kad jis jau dabar didesnis už visus kitus savo amžiaus vaikus. Ir serija neslepia, kaip ši jėga gali būti panaudota netinkamai. Džis stumdo Vintoną, verčia jį daryti tai, ko šis nenori, ir apskritai elgiasi kaip skriaudikas, kol galiausiai net Bingo jį sudrausmina. Tada kažkas pasikeičia. Galiausiai Herkulis panaudoja savo dydį, kad pakeltų Mackenzie ir suktų jį ore. Ir staiga visa tai pasidaro smagu. Tas virsmas nuo žmogaus, kuris savo dydžiu gąsdina kitus, iki žmogaus, kuris juo džiugina, nusipelnė tęsinio. Tai visas personažas. Kodėl Herkulis nebegrįžo? Jis galbūt jau vyresnis ir lanko kitą klasę, galbūt jis persikėlė. Bet kad ir kokia būtų priežastis, laida paliko tikrai įdomų vaiką nuošalyje. Du Jasperiai. Šitas tikrai glumina ir galbūt pats paaiškinsis. Bingo mokykloje yra du mokiniai vardu Jasperis. Jasperis G, Dobermanas ir Jasperis W, Rottweileris. Epizode Bobas Bilbis šuniukas, parodytas kartu su ponios retriverės klasės talismanu, yra įvardytas kaip Jasperis, bet kuris iš jų. Gerbėjai apie tai diskutuoja iki šiol. Pagrindinė teorija yra ta, kad du veikėjai su visiškai vienodais vardais sukėlė tiek daug painiavos kūrimo metu, jog scenaristai tyliai pasirinko vieną palikti, o kitą leido išnykti. Realiame gyvenime du vaikai, turintys tą patį vardą, yra normalu. 7 minučių animacinėme epizode tai logistinis košmaras. Vienas Jasperis liko, kitas tapo tik pastaba paraštėse. O ką manote jūs? Tai nėra tiesiog pamiršti šalutiniai veikėjai. Tai neužbaigtos siužeto gijos seriale, kuris beveik niekada nepalieka neatsakytų klausimų. Ir jei serialas Blue'ė mus ko nors išmokė, tai kad jis visada galiausiai sugrįžta užbaigti tai, ką pradėjo.